Kaip jums sekasi, kaip atvykot, kaip įsikūrėt? Tai sekasi visiems skirtingai, nes atvyko kelios grupės. Kaip žinia, yra viena grupė didžiausia yra fanų, tai yra maždaug 80 žmonių, kurie skrido visi kartu ir, kaip visi suprantam, smagiai jaučiasi ir gerų nuotykių jau turėjo. Kita grupė tai yra be abejo oficialus asmenys, kurie taip pat atvyko, tarkim, kaip ir viena tokia didesnė banga. Nu ir paskui tokių pavienių. Turim Olandą, vyresnio amžiaus, kuris šiaip tiesiog palaiko Lietuvą, turim keletą šiaip užsieniečių, turim vietinių be abejo lietuvių. Štai visai neseniai sutikom mūsų garbės konsulą, kuris 10 mėnesių iš Lietuvos išvyko ir dabar štai 64 metus gyvena kažkur prie Karakaso, 1000 km, sakė, čia netoli. Tai va, tai įsikūrėm visi skirtingose viešbučiuose, įsikūrėm pagrindinę fanų grupę įsikūrė viešbutyje pačiame praktiškai Karakaso centre, nu, centrinėje miesto dalyje. Oficialus asmenys jau turbūt ir buvo rašyta ir įrodyta irgi netoliese viešbutyje, ten bei įsikūrė visos rinktinės. O žurnalistai, kaip pats turbūt žinai, tai įsikūrė dar vieną viešbutį, reiškia trečiame. Tai praktiškai va tokios va, 3 štabai yra dabar Karakase, tai aš manau dabar yra kokie 150 vienetų iš Lietuvos importuota. Tai didžiausias importas. Kokie tie nuotykiai minėjai? Tai nuotykiai. Nuotykiai visą laiką yra susiję su pirmosiom kelioniniu patirtim. Tai kultūriniai skirtumai, susidėliojimai, reiškia finansinių dalykų, pinigų išsikeitimai ir taip toliau. Tai kol patiri tos dalykus, kol išmoksti. Bet iš tikrųjų yra, reikia pasakyti tikrai, kad daug dalykų, kurie buvo skelbimi Lietuvoje apie Venezuelą, jie yra iš tikrųjų toks, nu, kaip ir mes mėgstam visą išpūstą, ne, daug dalykų. Iš musės padaryti dramblį. Yra pakankamai tikrai saugu, yra, jeigu labai neieškai nuotykių pats, tai tada manau, kad čia yra visiškai normali erdvė būti. Be abejo, mes nematėm dar tų, vadinkim, blogųjų rajonų, ne, bet pats miestas, centras, tai yra okei. Kas spėt nuveikti, ką aplankėt jau? Tai vėlgi, skirtingom, kadangi, kaip ir minėjau, pati didžiausia grupė, tai jau buvo ir saloje, ir teko pasimaudė, ir įdegė, ir taip toliau. Lipo ant kalno, reiškia, didžiojo. Kitos grupės dar, reiškia, turės programą Liepos 5 dieną, kadangi Liepos 5 diena bus, kaip žinia, Venezuelos valstybės šventė, nepriklausomybės diena. Čia apskritai mėgsta tokius dalykus pompastikus. Reikia atsižvelgti, kad spalio beros mėnesį bus rinkimai, kuriuose varžysi ne tik tai vienas iš vieno, reiškia, Čiavizas iš Čiavizo, bet taip pat yra ir pakankamai rimtas jo oponentas. Tai kiekvieną masinę šventėje stengiasi panaudoti savo žinomumo, populiarumo didinimui. Tai matyt, nusimato didelis dalykas, bet kažkokia programa irgi yra, matyt, ir oficialiai delegacija yra galvojama, tiek matyt ir fanai nesėdės viešbutyje, kaip sakau, rankų sudėję ir tikrai kažkur tai pavydės iš miesto aplinkui, jo labiau, kad pamatyti tikrai yra ką, jeigu mes paguglintume, pažiūrėtume, tai Venezuela tikrai įdomi šalis. Varžybas už Venezuela sirgs daugiau negu 10 tūkstančių žiūrovų, ar pasirengė šiandien gerklės prarėkti? Ne, tai prarėkti gerklės mes pasirengė visą laiką. Klausimas, ar mes perrėksim tuos likusius 9900, reiškia. Bet aš manau, kad vėlgi, Venezuela numeris vienas yra beisbolas, numeris du yra futbolas, krepšinis yra toks, tarkim, numeris 3 sportas. Ir jie ateina, aišku, kadangi tai yra prieš olimpinis turnyras, tai be abejo, aš manau, kad čia yra daug ir bilietų ir padalinta ir profsąjungom ir kiekiem, reiškia, susivienijimam. Tai žmonės eina, žiūri, aišku, susidomėjimu. Klausimas, niekada neteko matyti, žiūrėti ir girdėti Venezuelos fanų. Tai matysim, ar tai yra, nes Kauno 5000 fanų turbūt padaro daugiau triukšmo negu 20 tūkstančių vokiečių fanų. Tai čia matysim, kokia sistema, kokia situacija, ar žmonės labai entuziastingai palaikys savo komandą. O mes, kaip žinia, dalykus susiderinę, būgnai, reiškia, vyrai, kur muša, tai irgi surikiuoti. Tai manau, kad viskas bus gerai. Svarbu, kad komanda darytų tai, ką jie moka daryti geriausiai. Tai yra įmest, apsigint, užpult, nepraleist taškų ir tada laimės.